Bėgant metams automobilių gamintojai keičiasi. Ne išimtis ir dar visai nesenai savo gamybos šimtmetį atšventęs Citroen. Jeigu prieš 15-20 metų šitos automobilius daugiau rinkdavosi, na, sakykime, senesnės kartos atstovai, tai dabar neretas jaunas žmogus irgi nesibodė įsėsti į Citroen. Na, o šiandien mes išbandom 2019 metais pagamintą Citroen C5 Air Cross. Po kapotu 1,5 litro darbinio turi dizeliukas su 131 arklio gale, varantis ratai priekiniai, visų varomų ratų pasirinkimo net ir nėra. Pavarų dėžė automatinė, o į aplinką išmetamas CO2 lygus vos 106 gramom vienam kilometrui, vadinasi, šita transporto priemonė vis dar neturi taršos mokesčių. Automobilis pavadinimu Citroen C5 jau egzistavo nuo 2001 iki 2017 metų. Ir tas lengvasis sedano bei universalo kėbulus turintis automobilis turėjo net dvi kartas. 2017 metais prie pavadinimo atsirado žodis Air Cross, o pats automobilis iš lengvojo tapo crossover. Jis gaminamas ir iki šiol, ir tiesa, 2022 metais jau buvo išleistas net šio modelio faceliftas. Skirtingų variklių pasirinkimas su šio modeliu nėra didelis. Variklių vos 7, pats silpniausias, arba tiksliau 2 patys silpniausi, yra toks, kokį turim šiandien, 1,5 litro dizelis bei 1,2 litro darbinio tūrio benzinas. Abu turi po 131 arklio galių. Pats galingiausias variklis bus 1,6 litro darbinio tūrio benzinas, kombinuotas su plug-in įkraunamo hibrido sistema, ir tuomet tiek benzininis, tiek elektros variklis kartu sugeneruoja 225 arklio galias. Na, o 2019 metais šis automobilis buvo patekęs į Euro NCAP saugumo testuotojų rankas ir gavo ne 5, o 4 saugumo žvaigždutės iš 5. Prasčiausiai automobilis pasirodė, na, pėsčiųjų saugojime. Ko gero, jis geriau saugo žmonės esančius viduje, negu kad tuos, kurie yra lauke. Tokių automobilių mūsų rinkoje šiuo metu nėra labai daug, tačiau autoplius.lt portale jų visgi galima rasti. Pagrindės skelbimuose dominuoja dizeliniai modeliai, tačiau yra keletas ir benzininių. Turiu pripažinti, kad su paskutinės kartos modeliais Citroen dizainas iš tikrųjų keičiasi ir keičiasi į gerąją pusę. Šiuo atveju automobilis atrodo ne tik stilingai, bet net šiek tiek ir piktai. Turime štai tokius siaurus žibintus, viršuje yra dienos ledai, apačioje yra trumpos ir ilgos šviesos, automobilio ilgis lygiai 4,5 metro. Aukštis nuo žemės net 23 cm, o tokia prošvaisa leis nuvažiuoti mišką net ir su dviem varomais ratais. Iš detalių turim stogo bagažinės laikiklius, tamsintus langus, chromo apdailą aplink langus ir štai čia, tokio pat apdailą kaip ir rodžiau priekyje. Ir dar turim dailius tamsius 19 colių ratlankius. O kadangi duris baigėsi labai žemai, slenkstis lieka švarus, o tai reiškia, kad švarios liks ir jūsų kelnės. Na, o gale turime štai tokį ganėtinai nedidelį spoilerį, gražius, solidžius raudonus žibintus, jie yra lediniai ir kuria tokį lyg ir truputėlį 3D vaizdą, o pačioje, aišku, turim du visiškai netikrus duslintuvus, kurių pabaigoje yra tiesiog plasmasė. Atsėdus į interjerą, noriu sakyti, kad čia jaučiasi stilius. Iš tikrųjų, pats interjeras, man atrodo, toks prancūziškas ir tikrai, tikrai citroeniškas. Pagrindė turim tris spalvas, šviesios lubos, pilkai juodas salonas, gan neįprasta, bet man tikrai gražu. Turim blizgios juodos spalvos apdailų, turim sidabrinės spalvos apdailų ir visur galim rasti kvadratų užapvalintais kampais, kaip ir laukia ant apdailos, taip ir čia visur. Bendras vaizdas neblogas, bet aišku, pasižiūrėkim ir į kokybę. Kas mane stebina, tai vietos, kur dėdo alkūnės, viena labai minkšta, kita labai kieta. Toliau, čia, na, tokios įspaudžiamos plasmasės, bet kietokos. Čia visur kieta, kieta, kieta ir kieta. O surinkimas nepuikus, nesiaubingas. Sėdynės man labai patinka. Visų pirma dėl to, kad jos gražios. Visų antra dėl to, kad jos minkštos, kaip įprasta Citroenuose. Tikrai, tikrai labai minkštos sėdynės. Kas neįprasta, tai netgi šiek tiek Citroenas mums siūlo iš šonų prilaikančias sėdynės. Toliau turim labai prabangų galvos atlošą. Kodėl prabangų? Nes jį galima pakelti į viršų, nuleisti ir stumdyti pirmin atgal, kas iš tikrųjų retai pakankamai nutinka automobiliuose.
Reguliuojamos jos mechaniškai, bet taip pat galima būtų rasti modelių su elektra reguliuojamos sėdynėmis. Pačią sėdynę galima pakelti labai aukštai, matyti virš automobilio kapoto ir vis tiek dar turiu vietos galvai. Ir kas iš tikrųjų yra dar labai gerai, tai reguliuojasi ir vairas, tik atradau tokį minusą, kad vairą nuleidus į pačią žemiausią padėtį, nesimato vairuotojo prietaisų skydelio viršaus. Tai gali sukelti šiokį tokį nepatogumą. Multimedijos ekranas 8 colių įstrižainės, tai tokio dydžio tikrai pakanka ekonominės klasės automobiliui. Iš esmės, vizualizacijos tikrai neblogos. Čia yra Bluetooth sąsaja telefonui, TomTom navigacija, Apple CarPlay Android Auto sistemos, įvairūs nustatymai. Tai viskas kaip ir gerai, tačiau pagrindiniai minusai yra du. Vienas dalykas greitis, multimedija veikia pakankamai lietai, tai pereinant iš vieno meniu į kitą teks palaukti. Antras keistokas dalykas, norint kažką įvesti į navigaciją, atsiranda abecelinė klaviatūra, kuomet aš turiu pats ją pakeisti į QWERTY klaviatūrą ir tik tai tada vest. Tai užtrunka papildomai laiko ir kam reikalinga abecelinė klaviatūra, aš nežinau. Kitas dalykas, į pagrindinį meniu galima patekti tik su trijų pirštų kombinacija palietus ekraną, nes pagrindinio meniu mygtuko nėra. Tai jeigu pardavėjas jums apie tai nepasakė, ko gero į pagrindinį meniu taip ir neįeisit. O priparkuoti automobilį mums padės galinio vaizdo kamera, kuri gal ir nėra pati ryškiausia, bet turi keletą skirtingų kampų, piešia 360 laipsnių vaizdą, kuris yra su žvaigždute, nes užkūrus automobilį ir įjungus galinę pavarą, jums nebus piešiamas 360 laipsnių vaizdas. Vaizdas nusipieš tik pavažiavus tam tikrą atstumą su jungta kamera. Bet nelabai randu logikos, nes jeigu aš jau truputėlį pavažiuoju, tai vadinasi, aš jau išvažiavau už savo parkavimo vietos ir man tas vaizdas kaip ir nebereikalingas. Plius parkuotis padės parkavimo jutikliai tiek priekyje, tiek gale. Na, o klimato kontrolė šį kartą turim dviejų zonų, jos valdymas perkeltas į ekraną. Jeigu norim, pavyzdžiui, padidinti temperatūrą, turim spausti meniu mygtuką ir tada daug tapšnuoti. Tada, kaip girdit, pradeda pūst vėjas, daug tapšnuojant, jis sumažė arba išsijungia. Nežinau kaip jūs, aš mieliau tiesiog pasukčiau vieną ratuką vietoj visų šitų veiksmų. Bet lyginant su kitais automobiliais, kurių klimato kontrolės valdymas perkeltas į ekraną, tai ne pats blogiausias, bet ir ne pats geriausias valdymas. Na, o jeigu iš esmės tiek pati multimedija, tiek klimato kontrolės valdymas mane šiek tiek erzina, tai skaitmeninis vairuotojo ekranas man labai patinka. Jisai vis pirma labai toks futuristinis ir gražus, kas suteikia žavesio automobiliui. Iš kitos pusės jis turi daug skirtingų vizualizacijų, čia galima nematyti beveik nieko išskyrus greitį, galima persikelti navigacijos rodmenis, galima matyti važiavimo rodmenis, viskas su juo yra labai gerai ir aišku, jisai valdomas yra multifunkcinio vairo pagalba. Pats valdymas gal ir reikalaus truputėlį pripratimo, bet nėra labai sudėtingas. Vairas malonus, apsiūtas oda, gražaus dizaino. Plius galim permetinėti pavaras su mentelėm esančiam už vairo. Ir aišku, čia taip pat yra ir autopilotas, kurio rankinėlė slepiasi štai čia kairėje vairo pusėje. Na, o dėtuvių čia iš tikrųjų nemažai ir jos pakankamai sąžiningo dydžio. Duryse, ko gero, įdėtume net keletą didelių vandens butelių, kas yra žiauriai gerai. Mano mėgstamiausia dėtuvėlė kairėje vairo pusėje yra būtent tokio dydžio, kokio yra šitas raktelis, tai daugiau čia nelabai kažką ir įsidėsim. Čia turim vietą pasidėti telefonui su bevielio įkrovimo funkcija, USB jungti ir 12 voltų jungti. Dar viena dėtuvėlė čia, du podelių laikikliai čia, porankis labai gilus, vėsinantis ir aišku, čia yra toks daiktas, į kurį galite įsidėti savo brangenybės. Ir dar turim dėtuvę štai čia, kuri taip pat yra sąžiningo dydžio, gili ir pakankamai aukšta. Man patinka. Na, o dabar persikėliau į galą ir kaip visuomet priekinė sėdynė nustatyta taip, kaip aš vairuoju, mano ūgis 1,84 m. Tai vietos man trūksta tiek mano galvai, nes jau remiasi štai čia, tiek mano koja. Bet savo sėdynę aš galiu pasilinkti atgal, tuomet vietos ir toliau trūksta mano kojom, bet jos remiasi šiek tiek mažiau. Mano galvai situacija nesikeičia, nes lubos labai stipriai užsilenkia ir man tikrai trukdo judėti. Aišku, renkantis tokį automobilį galbūt būtų galima atkreipti dėmesį į stoglangį, jeigu jo nebūtų, stogo linija būtų šiek tiek aukščiau. Kaip matot, langas atsidaro daug, bet ne iki pat apačios. Turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, vieną USB jungti, ISOFIX tvirtinimus vaikiškai kėdutį ant šoninių sėdynių,
Taip pat neturim iš vis jokio transmisijos tunelio, todėl migruoti iš vienos pusės į kitą bus pakankamai paprasta ir atvirai pasakius, man atrodo, kad būtent vidurinė sėdynė yra pati patogiausia. Kojom vietos, na, pakankamai neblogai, galvai vietos sočiai ir niekur jie nesitrenko. Keistoka situacija, pakankamai retai sutinkama tokio tipo automobiliuose, bet ką padarysi? Bagažinės talpa 580 litrų ir lyginant su konkurentais, na maždaug per vidurį. Pavyzdžiui, Tiguanas turi 615 litrų, tuo tarpu Tucsonas turi 515 litrų, bet tuoj parodysiu, kaip bagažinę galima padidinti iki 720 litrų. Užtenka pastumti šitas sėdynės į priekį, aišku visas tris, ir talpa gerokai padidėja. Dugnas pakankamai žemai, tai ištraukti ar įkišti kažkokį krovinį nepažeidus kėbulo būtų sudėtinga, bet dugną mes galime šiek tiek pasikelti, tada dugnas tampa lygus, o mes ten turim šiek tiek vietos pasidėti kasdieniam daiktam. Čia turim mažą dėtuvėlę, čia turim mažą dėtuvėlę, turim vieną 12 voltų jungti, keletą tvirtinimų sunkiam kroviniui, na ir kaip ir viskas. Pabandykime dar atlenkti sėdynės. Tai atlenkus galinės sėdynės ir iškėlus dugną į viršų, čia netgi būtų galima ir pamiegoti. Na, o dabar problemos. Tokių modelių savininkai yra susidūrę su kūro nutekėjimo problema. Jei pastebėjote šią problemą, nelaukdami kreipkitės į servisą dėl padidėjusio gaisro pavojaus. Dalis dizelinių C5 Aircross savininkų susidūrė su prastai veikiančių kietųjų dalelių filtrų. Apie jo problemas indikuoja dyzelio kvapas salone, dingusi variklio gale bei pakilusios kūro sąnaudos. Tačiau tai dar gan naujas modelis ir pagrindinės problemos dar tik paaiškės. Tai įsėdus į automobilį ir leidus į kelią galiu pradėti nuo to, kad su komfortu situacija yra gera. Šulinėliai, duobės, kažkokie kelio neligumai, tikrai kėbulai jokio smūgio, bent jau stipraus smūgio tikrai nesuduos, jeigu bus gilesnė duobė, gal kažkoks ir jausis, bet situacija gera. Gal tik užvažiavus ant labai labai prasto kelio, man važiuoklė pradeda atrodyti lyg tokia truputėlį guminė, kas lyg ir truputėlį erzina. Bet manau, kad ant to neužsikabinkit, nes kaip ir sakiau, iš esmės situacija yra gera, o tokiais keliais mes važiuojam labai labai retai. Išvažiavusi užmesti, situacija aišku pagerėja ir prie maksimalaus komforto prisideda ir mano jau minėtos labai labai patogios sėdynės. Kalbant apie valdymo savybės, tai na, vairas sukasi labai labai lengvai, tai ko gero padės jums tiek parkuotis kažkur aikšteliai, tiek manevruoti tarp intensyvaus eismo. Bet iš esmės tai valdymo savybės prastokos ir staigiau važiuojant į posūkį ir važiuojant vingiuotų keliu atsiskleidžia tikrai tos neigiamos savybės, nes na, staigiau posūkyje sukant tikrai suvirsta šiek tiek tas kėbulas ir nėra tokio pasitikėjimo vairuotojų. O jeigu žino tą jausmą, kai kalnuotais ir vingiuotais keliukais važiuojant, ypatingai kai jūs veža, pasidaro negera, tai ko gero su šito automobiliu negera pasidarys jau ant antro ar trečio kalnelio. Automobilis turi ir sport važiavimo režimą, bet ko gero nori sakyti, kad jis tik tai simbolinis. Įjungus sport, tiesiog pavarų dėžė laiko žemesnę pavarą. Ir viskas, daugiau nieks nepasikeičia. Tai ko gero to sport mygtuko liest visiškai neapsimoka, jis tiesiog pradangina komforto dalį. Pavarų dėžė, kokią turim šitame automobilyje, yra automatinė, 8 pavarų, fakto dėlį paminėsiu, kad galėtų būti ir 6 pavarų dėžė, tiek mechaninė, tiek automatinė, bet viskas su jais iš esmės yra gerai, pavaras jį meta švelniai, neimtamai, automobilis nesitampo ir aišku, tas vienas vienintelis problematinis momentas, kurį ir įsivaizdavau yra, tai staigiai startuojant yra šioks toks atsilikimas, bet tai yra ekonominės klasės automobilis ir aš to visiškai tikėjaus, tai ko gero tiesiog turėčiau sakyti, kad tai yra normalu. Važiuojant su 1,5 litro darbinio tūrio dizeliu, turim sąnaudos, kurios, na, sieks, sakykime, tarp 5 ir 6 litrų 100 km, kas yra visiškai normalu ir net labai gerai, automobilis labai ekonomiškas, ir jeigu nori tokio modelio, kuris būtų dar ekonomiškesnis, tai ko gero vienintelis įmanomas variantas, tai pirkti plug-in hibridą, na ir ieškoti pigios arba nemokamos elektros. Kas liečia matomumą, situacija tikrai nebloga. Priekyje šitas vidurdėlis vidurinis yra pakankamai aukštai, tai matau daug. Šoniniai vidurdėlį dideli, statramšiai šiek tiek stamboki, tai gali susikurti nedidelę nematomumo zoną. Bet gale šiek tiek yra prasčiau, nes galiniai statramšiai stori, langas pakankamai siauras, tai truputėlį užsidengia vaizdas. Bet, sakykim taip, bent jau 7 iš 10 matomumui tikrai duodu.
Na, o garso izoliacijai ko gero duosiu mažiau iš 10, nes paklausykit, nuspausiu akceleratorių ir turėtų visiems puikiai girdėtis variklio sūkį. Dėl didelių veidrodžių girdisi vėjo švilpimas, girdisi kito automobilio garsas, kuris važiuoja šalia. Na, žodžiu, labai geros garso izoliacijos tikrai čia nesitikėkit. Ko gero, maksimaliai galėčiau pasakyti, kad yra normali. Taigi, ar verta pirkti Citroen C5 Aircross? Žinot, jeigu ieškot nedidelio crossoverio šeimai, mano galva jį išbandyti tikrai verta, nes automobilis komfortiškas, praktiškas ir turi labai gerą kainą rinkui. Aišku, valdymo savybių jam šiek tiek trūksta. Bičiuliai, iš mane šiandien tiek, visiems ačiū, kad žiūrėjot. Pabaigoje priminsiu, kad subscribintumėt mūsų kanalą, palaikintumėt video. O jeigu norite pasidaryti į konkurentus, šiuo metu jų nuorodas matote ekrane. Iki!